Naujas ribakas, naujas ribakas valtyje, tai žuvis ir yra. Svieta, jisai pagavo lydeką. Net mūsų blizgė susuko. Tik labai, kai prie valtyje pritrauksi į viršų, nekelti, nes jinai daro tą vertuškę. O jo? Jo. Čia paskui jau meškerę nuleidęs traukia. Nedaug jai laisvumo, laikyk į tempę. Suk, bro, suk. O, lydeka yra. Nekelk į viršų, labai nekelk. Nekelk. Jeigu jinai pavaikštų, ištrauk iš povaltys. Pasuk biškį. Nekelk tik į viršų, nekelk, nes jinai išauks. Tai meškerę lenkia. Trauko taip iš povaltys ją trauk. Reguliuok tu ją, kuriai plauk. Dabar į kitą pusę vyniok ją, į kitą pusę. Nuvargink. O, nedaug į viršų ją iššauk, nes jinai iššauks ir atsikabys. Į tau dabar trauk į kitą pusę, priešinkis į kitą pusę trauk. Trauk į kitą pusę. Tu žiūrėk, kur jinai plaukia ir tu jai nedaug laisvumų. Dabar, jei plauks į kitą pusę, meškerė kitą pusę trauk. O, vyniok. Kur plaukia? Čia, dabar į kitą pusę trauk. Normaliai čia pagavai. Jo, tikrai. Nu. Nuvargyk. Tampyk tu ją, kad jinai priešintųsi. Tai kitą pusę trauk. Kitą. Maladies. Tik nedaug į orą iššauk. Kitą pusę trauk. Nuvargink tu ją, tai gulinai vargsta. Kitą pusę trauk. Blemba čia galinga papuolį. Žiūrėk, jinai nori į orą šauk. Nedaug į orą šauk. Jinai aplink save apsivyniojo jau. Kitą pusę trauk į kitą. Jau jinai pavargo, matai? Dar ne, blemba, nepavargo. Pritem prie mane žilką. Pabandysime ją iškelti. Jau jinai pavargo. Opa. Aik tu savo banginis. Va čia tai banginis. Dabar neimk jos, kol nenusiraminu, nes gali į pirštus įsisekti. Na jo.